Tai apie viską išsamei nekilnojamojo turto rinkos ekspertas Arnoldas Antanavičius ir valstybinės mokesčių inspekcijos viršininko pavaduotojas Martynas Andrejaitis. Su juo pirmiausia ir sveikinuosi. Labą dieną. Labą dieną. Sakykit pirmiausia, kaip taip atsitiko, kad šiemet daugiau žmonių gali mokėti nekilnojamojo turto mokestį negu pernai ar užpernai? Kodėl taip yra? Tai būtent šiais metais buvo atliktas nekilnojamo turto masinis vertinimas ir dėl to nekilnojamo turto mokestinė vertė padidėjo. Todėl atitinkamai daugiau mokesčių mokėtojų atsirado ir jų šiuo metu yra 13 tūkstančių. Ir būtent jiems mokesčių administratorius išsiuntė pranešimus, na, kad mėly gyventojai, primename, kad šiais metais jūs tapote mokesčio mokėtojais ir turite sumokėti nekilnojamo turto mokestį. Ta vertė asmenims yra nuo 150 tūkstančių eurų, jeigu nekilnojamo turto vertė pasiekia tokią sumą, atsiranda pareiga mokėti nekilnojamo turto mokestį, na, o šeimoms auginantiems 3 ir daugiau vaikų arba neįgalų vaikų, tai tas riba yra nuo 200 tūkstančių eurų. Vienam asmeniui nuo 150 tūkstančių eurų, bet čia susideda viskas. Jeigu aš turiu butą, namą, garažą, nežinau, kokį vilą nedidelę, ten, kas ten dar įeina, šiltnamis koks nors, visi tie turtai. Taip, visas gyvenamasis būstas, visi priestatai, sodų, garažų, fermų pastatai, žuvininkystės pastatai, va tai, kas apibrėžta pagal įstatymą, žiūrima bendra vertė, tačiau jeigu turtas yra jungtinė su toktiniu nuosavybė, tai yra priklauso dviems asmenims, tokiu atveju kiekvienam atskirai yra skaičiuojama po 150 tūkstančių eurų. Tai reiškia tiek vyrui, tiek žmonai. Tai bendroji sumo, jeigu ant abiejų asmenų deklaruotas turtas, tai būtų 300 tūkstančių eurų. Tai yra virš to, kaip sakoma, virš taip. Taip, ir viršinti sumą yra apmokestinama nekilnojamo turto mokesčio. Šiuo metu dar na kažkur 1/7 gyventojų yra nepateikę. Viso mokesčių mokėtojų mes esam paskaičiavę, kad yra virš 30 tūkstančių gyventojų, kurie turėtų sumokėti. Tai virš dar na apie 20 tūkstančių gyventojų laukiame tų deklaracijų, kad pateiktų deklaracijas. O kaip manot, kodėl nemoka žmonės? Gal tikrai tiesiog nežino, nes pernai užpernai žodžiu iki šiol nemokėjo? Na, tiesiog yra nemažai naujų mokesčių mokėtojų, tai jie gavo pranešimus, priminimus. Na, paprastai tai būna, kad paskutinėmis dienomis gyventojai suskumba ir sumoka, bet tikrai maloniai primenam, kad galite ir šiandien, ir rytoj nelauk paskutinės dienos ir sumokėti nekilnojamo turto mokestį. O ta paskutinė diena, tai čia kada jau? Ta paskutinioji diena yra gruodžio 15 diena. Iki 12 nakties. Taip, taip. Gerai, kas bus, jeigu nesumokės pavėluo žmonės? Taip, tai pavėlavus nesumokėti mokestį nuo kitos dienos yra skaičiuojami delspinigai, tai yra 0,03% nuo nesumokėtos mokesčio sumos. Tačiau taip pat, jeigu, pavyzdžiui, gyventojai turi na finansinių sunkumų, negali sumokėti mokesčio, tai tikrai gali kreiptis į mokesčių administratorių ir bus sudaryta mokestinės paskolos sutartis. Tai reiškia, kad mokestis yra atidedamas, išdėstomas dalimis, na ir vėliau galima sumokėti mokestį. Kokia didžiausia suma mokėtina šiemet turėtų būti už nekilnojamą turtą? Taip, tai trys didžiausios nekilnojamo turto mokesčio sumos, tai yra 32 tūkstančiai eurų, taip pat 31 tūkstančių eurų mokesčio suma ir 30 tūkstančių eurų suma. Ir pati didžiausia buvo Klaipėdos savivaldybė, o kitos dvi didžiausios sumos Kauno savivaldybėse sumokėtos. Kaip čia taip Vilnius nuskriaustas? Taip, Vilnius iš tikrųjų, jeigu na, žiūrėt masiškai, tai daugiausiai ir mokesčių mokėtų ir didžiausias mokestis sumokėtas Vilniaus apskrityje, tačiau vat, jeigu po vieną atskirą nekilnojamo turtą, tai vat, tose minėtose apskrityse didžiausi rekordai šiais metais. Ne tik daugiau žmonių mokės, bet kai kurie mokės ir didesnį sumą, negu mokėjo anksčiau, dėl to, kad pasikeitė vertės po 5 metų pertraukos pagal mūsų dabartinę sistemą, kas registruotas kas 5 metus perskaičiuoja, tai dabar didesnis ratas žmonių. Bet iš esmės tas mokestis toks, kol kas koks jis dabar yra, manęs toks labiau abejotinas yra, nes taiko labai siaura žmonių grupė. Ta siaura žmonių grupė gali tą turtą ir pasiskirstyti tarp artimų žmonių, giminaičių ir panašiai. Ir to mokesčio iš esmės, kaip matom, daug administruoti kainuoja, o naudos kažkokios labai daug ir nesugeneruoja. Ta mokestį, kai įvedė prieš kelius metus, tai na, jisai buvo sakoma, kad tai yra prabangos mokestis. Tai ar taip ir išliko, ar tie, kurie turi didžiausius turtus, jie daugiausia ir sumoka? Paradoksaliai galima pažiūrėti, jeigu tą mokesčio visą logiką, tai
pačiuose brangiausiuose būstuose gyvenantys žmonės iš esmės moka gerokai mažiau, negu turėtų sumokėti, dėl to, kad registrų centras vertina masinių vertinimo būdu, tai yra pagal vidurkį. Tai jeigu, na, sakykime, gyventojas gyvena 5-6 tūkstančių eurų už kvadratinį metrą būste, o registrų centras toje teritorijoje vertina, kad vidutinė kaina yra 2 tūkstančių eurų už kvadratinį metrą, tai tokio būsto savininkas tiesiog nuo to 2 tūkstančių ir mokės, o visa likusi suma yra neapmokestinama. Tai kažkuria prasme tai nėra visai teisinga, nes kiti, kurie gyvena pigesnės vertės būstuose, gali netgi šiek tiek daugiau turėti mokėti, negu yra vertas jų būstas. Tai jeigu tai mes vadiname prabangos mokesčiu, tai akivaizdu, kad prabangiausiose būstuose gyvenantis gyventojai santykinai sumoka gerokai mažiau, negu turėtų sumokėti. Tai galbūt tai nutaikyta buvo į prabangiausius tos gyventojus ir prabangiausio būsto turėtojus, galbūt taip vadino tokiu būdu, bet na, realiai matom, kad greičiausiai taip nėra ir to mokesčio na, to efektas tikrai toks silpnokas atrodo. Tai gal tas efektas bus didesnis, kai jeigu visuotinis atsiras nekilnojimo turto mokestis? Kažkuria prasme taip turėtų būti, bet vėlgi priklausys nuo detalių, priklausys nuo tos pačios masinio vertinimo vertės, nes jeigu tai bus masinė vertė visiems pritaikyta, tas vidurkis vadinamasis, tai vis tiek visi tie, kurie gyvens brangiosnėse būstose, santykinai mokės mažiau, o kurie gyvens pigiosnėse, turės kažkiek mokėti daugiau. Mažų mažiausiai reikėtų galbūt tą pačią mokesčio apskaičiavimo metodiką peržiūrėti, kad iš tikrųjų tie, kas gyvena prabangiose būstose, galbūt mokėtų ne nuo rinkos, ne nuo vidutinės masinio vertinimo vertės, o nuo rinkos vertės. Kad tas mokestis toksai jau būtų realesnis, jisai toks būtų skaudesnis tiems, kas turi daug turto ir galbūt jie tada norėtų jo turėti mažiau, galbūt ta rinka būtų laisvesnė, tada pirmo būsto pirkėjams atsirastų daugiau galimybių nusipirkti savo svajonių būstą, o ne taip kaip dabar, būsto išlaikymas daug nekainuoja, turto akumuliavimas yra geras biznis, vertės kyla, kainos didėja, tai yra kas susigundo tą rinką kaitinti ir dabar mes tokioje rinkoje ir gyvenam. Ir reikia turėti omenyje, kad mes dabar ateinančius 5 metus vėl gyvensime pagal 20 metų vertės. Tai jeigu mes dabar gyvensim po 20%, na taip kaip pavyzdys, kainos kils 10, 15 ar 20% per metus, tai po 3-4 metų žmonės dar vis tiek mokės pagal vertės, kurios buvo 20 metais nustatytos. Tai irgi tai yra toks metodikos netobulumas ir netikslumas ir tada vėlgi, tai koks, apie ką tas mokestis toks labai atviras klausimas. Ačiū Jums. Nekilnojamojo turto analitikas Arnoldas Antanavičius, o prieš tai Valstybinės mokesčių inspekcijos viršininko pavaduotojas Martynas Endrijaitis kalbėjo.